Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiog ir šiandieną studijoje rašytoja Rūta Vanagaitė. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Rūta, Seimo valstybės istorinės atminties komisija siūlo 18 metus skelbti Sąjūdžio ir partizano Adolfo Ramanausko Vanago metais. Kita met bus minimo šio kovotojo už nepriklausomybę 100-osios gimimo metinės. Jūs į viešumą išeinate su labai rezonansiniu pareiškimu. Sakote, kad Adolfas Ramanauskas Vanagas visai ne kažkoks didvyris, o... Tragiška asmenybė. Arba KGB agentas, kaip jūs teigiate. Taip, ir daug Lietuvoje buvo KGB agentų, kurie yra tragiškos asmenybės, nes tokie buvo laikai. Bet ar jūs yra... specialiai pasirinkote tokį laiką? Ne, žinokit, aš domėjausi, kada aš rašiau knygą Mūsiškė, aš domėjausi labai sėdėjau ilgus mėnesius ypatingam archyve ir žiūrėjau labai daugelio baltaraiščių bylas, ir jisai taip pat yra buvęs baltaraištis, ir aš žiūrėjau, ir jisai nėra prisidėjęs prie žydų žudynių, bet tokių duomenų aš neradau. Bet aš radau labai įdomius faktus iš jo partizaninės veiklos, kuriuose jisai iš tikrųjų slapstėsi labai ilgai. Ir kovojo jis gal 5 metus, likusius 5-6, tiesiog slapstėsi ir buvo iš tikrųjų kaip žvėris užspeistas į kampą, jis jau nebekovojo. Bet yra siaubingos istorijos iš buities, iš jo gyvenimo, bet esmė yra ta, kada jį pagaliau sugavo 56 spalio 12, jis bandė nusižudyti, tai bent parašyta bylo ir tai jis pats prisipažįsta, nebuvo kankinamas, bet jisai bandė nusižudyti, jam nepavyko, jį atgaivino, operavo ir tada jį labai ilgai tardė. Ir kas man įdomu, jisai reiškia, išdavė visus savo ryšininkus, rėmėjus, visus žmonės, kurie jis slėpė per tuos metus, yra 22 pavardės su adresais. Jisai prisipažino, tai ir taip pat KGB bylos yra, kad jis 40 metais pasirašė bendradarbiavimą su saugumu, tačiau nedirbo to darbo, kadangi, kaip suprantu, atėjo vokiečiai 41. Ir galų gale manai nustebino, kad jisai labai palūžo ir paskutinis jo žodis teisme. Aš tiesiog net išsirašiau, nes man buvo neįtikėtina, jeigu tikrai toks stiprus ir didvyriškas žmogus, kaip jisai gali aukščiausiam teisme sakyti tokius tekstus, bet aš manau, kad jis buvo palūžęs, kur jisai, pavyzdžiui, jisai sako, man vadovavo neteisingai mano suprastas tėvynės meilės jausmas. Savo širdimi aš visada pritariu komunistiniai teorijai, tačiau kada gyvenimo tikrovė parodė savo juodas pusės, jis čia matyt turi omeny trėmimus ir panašiai, aš pradėjau kovą prieš tarybinę santvarką. Netgi ir tarybinė vyriausybė pripažino šias savo padarytas klaidas ir prileistus neteisėtumus. Nuo 50 metų pasikeitė mano galvosnė ir aš nutraukiau kovą. Aš buvau suklaidintas tų griežtų priemonių, kuriomis buvo siekiama kilnių tikslų. Gailiuosi savo padarytų klaidų. Manau, kad likusiu savo gyvenimo jas išpirksiu, todėl kreipiuosi aukščiausiai teismą, atvirą širdimi, prašau mano bausmę švelninti ir kad greičiau prisikelčiau naujam gyvenimui. Aš pamačiau, kad tikras kelias ir yra tas, kuris žengia tarybinė Lietuva. Bet ponia Vanagaitė, tai yra KGB sudarytos bylos. O kodėl aš skaičiau labai daugelio žmonių palaukai? Labai daug cenzūros. Galbūt aš tik išklausiu. Gali būti pakeistų žodžių. Kodėl Jono Žemaičio, generolo Žemaičio paskutinis žodis, jis yra už stenogramuotas, taip jis atsisako sakyti klausimus ir jis sako, aš visada kovoju prieš Tarybų sąjungą ir kovosiu. Kodėl yra kitų žydšaudžių, jie pasako, aš norėjau žudyti žmonės ir aš mėgau ir žudysiu. Jeigu istorikai remiasi šitomis bylomis... Remiasi, nes kitų nėra tiesiog. Tai gerai, ir aš remiuosi tuo, ką žmogus pasakė. Bet jūs labai tiesiogiai išskaitote. Nepagalvodama apie tai, kad galbūt tai yra pakeistas žodynas, kaip teigia istorikai. Dešimtis yra istorinių knygų, kuriuose yra visos citatos iš ypatingų archyvo bylų. Tai kodėl, kada mums naudinga, ir atitinka mūsų dabartinį naratyvą. Mes tikime tomis bylomis, o kada nenaudinga, mes iš vis nutylime arba sakome, kai jis buvo kankinamas. Gerai, tarybiniai, sakysim, partizanai, kada jie sako, kad kovojo prieš tarybų valdžią ir yra tie liudijimai, tai jie nekankinami prisipažino. O kada jie sako, kad jie išdavė kitus žmonės arba šaudė žydus, tai jau buvo kankinami. O jūs teigiate, kad skaitėte, kaip partizanas Adolfas Ramanauskas Vanagas buvo kankinamas. Jūs žinote šitos metodus. Aš nežinau, ar jis buvo kankinamas. Aš žinau, kad, ta prasme, daugelis... Jo šeima labai galėtų viską aiškiai papasakoti. Išdurta akis, iškastruotas. Čia taip teigiama, kad buvo taip kankinamas. Tai buvo, galbūt ir nieko keista, kad žmogus... kuris buvo metus, aš nežinau, kaip teigė, bet aš žinau, pagal kankinamas, kiek labai daug, pasakė tokius žodžius. Labai daug bylų skaičiau, kuriuose žmogus yra suimamas ir tada jis tardomas ir po truputėlį, ar kankinamas, ar nekankinamas, kol jisai prisipažįsta. Jisai buvo suimtas 56 metų spalio 12 dieną, KGB protokoluose parašyta už kelių valandų kameroje jį rado visiškai besąmonės mirštantį. Jie paprastai nedarydavo saugumiečiai tokių dalykų.
jam neverta žmogaus užmušti ir nieko iš jo negauti. Bet jūs ne istorikė esate. Ar jūs, pavyzdžiui, su istorikais kalbėjus? Aš esu normali pilietė. Taip, bet ar su istorikais kalbėjus? Aš esu su istorikais kalbėjus apie tai, kad dažnai istorikai, dabartiniai mūsų istorikai, žiūri į bylas, kada naudinga, žiūri, kad tai nebuvo žmogus kankinamas, kada nenaudinga, kad kankinamas. Aš tiesiog keliu klausimus, kurios prieš pavadinant metus, sakysim, vieno ar kito herojaus vardu, būtų atskleista viskas ir mes svarstytume. Buvo kankinamas, nebuvo kankinamas. Žiūrėkit, savo jūs... norų pasirašęs su saugumo bendradarbiavimo 200 metais, ne savo norų. Kodėl, dabar, kodėl? Pažiūrėkim, ką jūs dabar kompromituojate tokiu pasakymu, ar ne? Na, sakykim, kompromituojate... Aš kompromituoju patriotinius istorikus, kurie meluoja. Galbūt, kurie sako pusę tiesos. Kurie teigia, kad jūs kompromituojat, na, turbūt garsiausią Lietuvos partizaną. Aš nekompromituoju, aš užduodu kaip kiekvien. Jeigu mes Lietuvoje negalime užduoti klausimų, tai vadinasi, mes netoli nuėjom nuo tarybinės santvarkos. 97 metais Vanagas pripažintas karo savanoriu, ar ne, jam statusas suteiktas. Prezidento dekretu 98 jam suteiktas dimisijos brigados generolo laipsnis. 99 jūs žinot, Vyčio kryžiaus žiūrovai žinote, galbūt nežino. Jūs žinot, kiek yra žydšaudžiams su... Gerai yra paminklas žydšaudžiui barzdai. Yra tai kas čia suklaidinti buvo? Aš manau, kad čia yra labai didžiulis, taip, suklaidinti. Yra didžiulis reiškia, patriotinių jėgų spaudimas pasižiūrėti į tai, ką žmonės veikia partisanaudami, bet nepasižiūrėti, ką veikia prieš tai. Ukmergės centre stovi paminklas Krikštaponiui. Gal jūs visos Vanago nematote veiksmų? Jūs perskaitėt kažkokią dalį iš... Ar aš kaip pilietė turiu teisę klausti? Žinoma, kad turite, bet ar jūs... istorikai turi galimybę visumą? Atsakyti? Aš matau 20 tomų bylų. Bet ne visus 20 ir perskaitėt. Perskaitėt kažkokias vietas, perskaitėt jo kalbą pasakytą teisme ir susidarėt kažkokią nuomonę. O kodėl man, pavyzdžiui, istorikai šitos kalbos neinterpretuoja? Kodėl žmogus pradėjo liaupsinti Tarybų sąjungą? Kodėl šitas žmogus pasirašė? O jūs klausėt istorikų apie šitą kalbą, ko nors? Aš ruošiuosi rytoj į teisėjimą ir paklausti, ar atsižvelgianti visas šitas peripetijas, atsižvelgianti visą jo veiklos visumą, tai ar vis tiek mes tai gerai. Jeigu jūs neklausėt, tai nieks ir neaiškina. Turbūt. Taip, jūs iškėlėt klausimą. Bet iškėlėt klausimą dėl... Bet kiekvienas Lietuvos pilietis, jeigu mano valstybė paskelbė metus kažkokio žmogaus vardu, man visiškai nesunku nueiti ir pasiskaityti, ir man kyla tie klausimai. Jeigu man sako, kad vien tai, kad kyla klausimai, aš esu apmokama Putino, taip, nu, dabar, aišku, jie norės rusai iš manęs interviu, jie jo negaus. Nes tai yra mano klausimai mano valstybei ir mano seimui. Vienas iš propagandos metodų yra kompromitavimas. Ir šiuo atveju jau jūsų aš sukompromitavau lietuvius, nes pasakiau, kad kai kurie iš jų šaudė žydus. Tai sėdima užsiskliaudė ir laukiam, kol ateis Putinas. Nes mūsų mentalitetas tai beliko sovietinis. Kad tai yra labai lengva tada pasinaudoti tam tikrais Rusijos propagandai apie tai, ką aš jūs kalbėjot. Aš jums pasakysiu teisybės klausti, teisingus klausimus yra labai sunku, nes visi bijo. Bet mes čia kalbam ne apie šiaip kažką, tai mes kalbam apie žmogų, kuris apdovanotas ir paminklai jam statomi. Yra pilna žmonių, kurie apdovanoti ir po to jie nebereabilituoti. Yra viena knyga, nuostabi knyga išleista apie Lietuvos partizanus. Jis išleista 500 egzempliorių tiražu. Ir jos niekada daugiau neišleis dėl to, kad ten yra faktai ir klausimai, kurie patriotiniam naratyvui yra neparankūs. Mes vis tiek iškraipom istoriją. Reiškia, mes dar nesam stipri ir brandi valstybė, kad mes pažiūrėtume į savo istoriją kaip į visumą. Tarybiniai turėtų būti pateikta šiuo atveju jūsų manimu? Tai turėtų būti ne Partizanas Adolfas Ramanauskas Vanagas. Gerai, tegu man istorikai kaip pasako, kodėl jis yra tragiška asmenybė. Taip jisai kovojo, bet po to jisai palūžo. Dėl to neverta, jis yra palūžęs kad metai būtų paskelbti jo metais ar kažkas. Aš nežinau, bet tai neangelizuokime žmonių. Tai kalbėkime apie tai, kad jis buvo palūžęs, jis pasirašė su KGB ar nepasirašė. Jis buvo palūžęs ir jisai gyrė tarybinę santvarką ar negyrė. O ko tai keičia? Tai keičia, kad mes matom... nuopelnus, tarkim? Ne. Tai keičia labai svarbų dalyką, nes sovietiniais laikais buvo juoda ir balta. Šitie žmonės buvo banditai, o liaudės gynėjai buvo angelai. Dabar mes sukeitėm vietų, šitie banditai, nei angelai. Nėra nei taip, nei tai buvo labai tragiškas laikotarpis. Matykim visumą. Matykim žmonių nelaimės, matykim kaltes, matykim jų palūžimą. Kodėl mes norim viską daryti primityviai kaip rusai? Bet jūs mes dirbam tais pačiais metodais kaip rusai dirba. Jūs taip pat turbūt ir aš, ir jūs turbūt nesame tikri, dėl ko tas tekstas buvo pasakytas. Taip gal jis buvo palūžęs, nes kitokios situacijos nebuvo. Ne, nes žmogus buvo kankinamas. Puikiai suprantu, žmogus. Ir gal tiesiog norėjo išgyventi elementariai. O Jonas Žemaitis nenorėjo išgyventi? Jeigu jis yra toks didžiulis herojus Lietuvoje, tai kodėl jisai norėjo tik išgyventi? Bet kokią kainą. Ir pasitarnauti tarybiniai tėviniai. Aš skaičiau galybės žydšaudžių paskutinį žodį.
yra vieni iš jų, kurie trilinkį ten lenkėsi tarybiniai santvarkai. Ir kiti pasakė... Bet jūs leidžiate suprasti, kad Vanagas... Aš sakau, kad jis buvo palūžęs. Ir išdavė savo valstybę, pasakydamas tam tikrus žodžius. Aš sakau, kad ne, aš nesakau, ne, aš sakau, kad jis buvo palūžęs žmogus, nes jis išdavė visus tos žmonės, kurie jis lėpė 10 metų ir juos visus suėmė. Ar jis galėjo tai pasakyti, nepasakyti adresų, ar negalėjo, nežinau, bet visi pavardės, vardai, adresai viskas yra. Gyventojų genocido rezistencijos centras, kuris ir nagrinėja tos visus dalykus. Tai yra ultrapatriotinė organizacija. Tai viskas gerai, bet jie, sakykim, sako, kad jie tikrai labai dažnai sulaukia kaltinimų, kad remiasi tomis KGB bylomis. Bet dažniausiai, kada yra kalbama apie kažkokią istoriją arba asmenybę, tai istorikai studijuoja tikrai ne vieną bylą ir ne vieną puslapį tos bylos. Iš to tada padaroma kažkokia išvada, ieškoma sąsajų, ieškoma kaip suvesti žino, tuos galus ir tada daroma išvada. Jūs paskaitėt? Aš sakau, Lietuvoj neatsiras istoriko, kuris... Turėdamas omeny tą knygą, kuri išėjo ir kuri yra numarinta ir jos tikrai antro tiražo nebebus istorijos institute, vadinasi, jinai kita mėnulio pusė. Istorikai, paprasčiausiai, šitos temos nesiims, yra per daug pavojinga. Ir tai man nepatinka, kad yra pavojinga kelti klausimus, pavojinga matyti visumą, mes norim herojų, mes jos gaunam, bet mes žinom, kaip buvo iš tikrųjų. Bet jūs sutinkat, kad gali būti iškraipytas, netgi tai, kas parašyta, gali būti iškraipyta? Aš nežinau, vienais atvejais iškraipyta, kitais atvejais neiškraipyta. Jeigu sėdi istorikai ir dienų dienas leidžia tam ypatingam archyve, tai jie tikrai, ta prasme, gal jie gali ten šimtus tų bylų peržiūrėti. Bet jūs nemanot, kad visame kame iš tiesų reiktų siekti tos tiesos, o ne kažkokių sensacijų šiuo atveju? O kokia čia sensacija? Jūsų pareiškimas iš tiesų labai rezonansinis. Man jisai tiesiog yra normalaus žmogaus klausimas. Ar tikrai mes visą tiesą pasakėm? Jeigu mes pasakėm visą tiesą ir mes žinom, kad jis buvo palūžęs, ir istorikai man paaiškins, patriotiniai istorikai ar genocido centro vadovai, kodėl tas žmogus tai pasakė ir kodėl šiuo atveju jo kalba yra suklastota, bet kitos kalbos kitų partizanų nesuklastotos. Tai jūs dabar ketinat eiti į Seimą ir pateikti tą informaciją, ką jūs turite, ar ne, ir ko jūs tikitės? Seimas svarstydamas pavadintos metus ar nepavadinti, svarstytų, paklaustų istorikų, kodėl šitas žmogus tai pasakė, kodėl šitas žmogus pasirašė su KGB, kodėl šitas žmogus išdavė savo bendražygius, ar jis neišdavė. Šitose vietose viskas yra suklastota, tačiau ten, kuris kovojo su tarybų valdžia, yra nesuklastota. Jūs sakėt, kad pradėjote domėtis Vanagu tuomet, kai ieškojote informacijos apie žydšaudžius ir buvo kilę tam tikrų minčių, kad galbūt... Ne, buvo, ta prasme, Izraelio istorikai sakė, kad jisai yra kaltas dėl Druskininkų žydų žūties. Ir aš tada, aš ieškojau, bet aš neradau, ta prasme, nei jis tą pripažino, nei jisai buvo kagabistų to kaltinamas. Vienas šito tai jie nesuklastojo, ar irgi suklastojo? Jūsų informacija apie tai, kad žinomas nacių medžiotojas Zurofas yra surinkęs kažkokių tai domenų, kažkokią medžiagą irgi apie Vanagą. Aš žinojau tą, kad jisai Vanagas yra tam garsiame Melamedo sąraše, kurio surašyti visi žydšaudžiai. Tai tiek ir žinojau. Bet aš paskui ir istorikų klausiu, ir ta prasme, istorikai neturi, Lietuvos istorikai neturi. Kažkokią medžiagą, aš nežinau, ką jis turi. Nežinot. Aš radau tai, ką aš radau. Suprantat? Jisai, mano pagal tai, ką aš radau, jisai nėra dalyvavęs žydų žudynėse, bet jis yra, aš nustebau, kad aš radau, kad jis dirbo su KGB 40 metais. Bent jau pasirašė. Kam jums viso to reikia, ponia Vanagaitė? Galėčiau sėdėti ir mėgsti, ir nedrumsti vandens. Taip pat ir pasakėt, kam jums viso to reikia? Aš žinau, kad labai turiu tiesos jausmą ir labai stiprų tiesos jausmą ir labai silpną baimės jausmą. Tai va, jums yra atsakymas. Bet liežuvis dažnai būna žmonių priešas. O ką jis, ta prasme, o ką, jeigu mes siekiam Lietuvoje tiesos, jeigu būtų daugiau žmonių, kurie nori, nebijo ir klausia klausimus, tai gal mes truputį kitaip gyventume ir nebūtume kaip rusai tik išvirkštiniai su savo patriotizmu primityviu. Žinot, jums sakytų, rašykit jūs ten tas kitas knygas apie vyrus, apie Nieks dar kažką. Niekas man nieko negali pasakyti, aš esu laisvas žmogus. Aš nebijojau nei ruso, nei aš nebijau Lietuvos patriotų, ultrapatriotų. Aš žinau, kas aš esu ir žinau, kodėl aš savo klausimus klausiu. Taip sutapo tas jūsų pareiškimas prieš naujos knygos pristatymą. Nu, tai būna tokių nelaimingų. Ta knyga tikiuosi ne apie kokius nors didvyrius Lietuvos. Ne apie Ramanauską. Apie jūs pačią, kaip suprantu. Apie gyvenimą, kuris yra įdomus. Tai ką, tai ačiū Jums už pokalbį. Dėkui, ačiū, kad atvykote. Dėkui. Ačiū. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo pirmadienį.